Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus bylojo aukštiesiems kunigams ir tautos seniūnams. Kaip jūs manote, vienas žmogus turėjo du sūnus. Kartą jis kreipėsi į pirmąjį sakydamas: vaike, eik ir padirbėk šiandien vynogyne. Šis atsakė: nenoriu. Bet vėliau apsigalvojo ir nuėjo dirbti. Paskui tėvas kreipėsi į antrąjį sūnų, tais pačiais žodžiais. Šis jam atsakė: einu viešpatie. Bet nenuėjo. Katras iš jų įvykdė tėvo valią? Jie atsakė: pirmasis. Tuomet Jėzus tarė jiems: iš tiesų sakau jums, muitininkai ir jūs tai matėte, ne vėliau neapsigalvojote ir netikėjote juo. Girdėjote viešpatie žodį. Tai kaip jau supratome iš Evangelijos, paliesta jautri tema. Mūsų pažadai. Kai kas šiandieną netgi sako, kad pažadų beveik niekas nesilaiko. Na, nebent žmogus numirtų, tai jau jam duotas pažadas yra būtinai išpildomas. Ir tam mes atrandame labai paprastų, paaiškinamų priežasčių. Vis dar bijom. Bijom, kad mes neišlaikysim šito žodžio. Na ir gyveno tokia šeima, vyras ir žmona, labai gražiai sugyveno, tik buvo viena problema. Todėl, kad vyras buvo be galo skūpus. Be galo skupus ir jisai džiaugdavosi vis kiekvieną vakarą dėžutę, į kurią buvo sudėti pinigai. Ir jisai vis žmonai sakydavo: kai aš numirsiu, įdėk man į karstą. Ir visada taip ir baigdavosi diena. Na, jie ir toliau taip gyveno, ta dėžutė pilnėjo. Na ir taip nutiko, kad vieną dieną tas vyras pasimirė. Na ir čia paskutinė diena, jau prieš laidotuves, reikia uždaryti karstą. Žmona sako: aš dar turiu įdėti, išpildyti vyro pažadą. Atneša tą dėžutę ir įdeda į karstą. Draugė sėdi, sako: palauk, sako, negi tu kvaila, įdėjai pinigus, dabar į karstą. Brangioji, sako, aš esu katalikė, aš turiu vykdyti duotą pažadą, kitaip negaliu. Aš padėjau į banką savo sąskaiton pinigus, išrašiau čekį ir įdėjau į tą dėžutę. Jeigu jis tik galės išsigryninti, tegul naudojasi. Bet pažadas šventas dalykas. Taigi atrodytų, yra pažadai, yra galimybė juos apeiti, bet vis dėlto girdėsime, jog šitas palyginimas tikrai prakalbėsi mus ir ką mes turime daryti. Jeigu šiaip paimsim visus skaitinius į visumą, akivaizdi tema aiškėja labai greitai. Šiandienos skaitiniai kalba mums apie labai reikšmingą mūsų pasirinkimą paskutiniais gyvenimo momentais. Visa tai nuo to, ką mes veiksime prieš iškeliaudami, gali nulemti mūsų amžinąjį likimą. Pagal tai ir būsime teisiami. Pažiūrėkime jau pirmajame skaitinyje per pranašą Ezechielį. Dievas meta iššūkį dviems labai seniai įsitvirtinusiems neteisingiems įsitikinimams. Bijau, kad kai kuriuos atpažinsite ir jūs. Pirmas neteisingas įsitikinimas ir labai tvarus buvo tai,
jog žydai tikėjo, kad vaikai paveldi už protėvių nusikaltimus ir dėl to jie yra baudžiami. Tai vienas klaidingas įsitikinimas. Ir kitas klaidingas įsitikinimas, kad Dievas yra vis tik tai labiau griežtas negu gailestingas. Viešpats iš tiesų nori pasakyti mums labai aiškiai, kad jisai žvelgia į atsakomybę už savo padarytus darbus. Kiekvienas už save. Pranašas Ezechielis kalba žydams nelaisvėje, kurie pateko į nelaisvę Babilone ir kėlė priekaištus, sakydami, jog mūsų protėviai nusidėjo, o mes esame nubausti. Nu kažkaip neteisingai, kad Dievas čia pasielgė neteisingai. Dievas iš tikrųjų nori mums pasakyti, kad jo gailestingumas tikrai pranoksta griežtą teisingumą ir kad mes už protėvių klaidas tikrai nesam atsakingi. Ir jeigu jau sakom, kad viešpaties elgesys neteisingas, tai tik tai mūsų pačių naudai. Nes Dievas neteisia už kitų nuodėmes praeitį, kad jisai visuomet duoda mums galimybę pasikeisti, kitaip tariant, duoda mums antrą šansą. Taigi viešpats savo ruoštų sako, kad jūsų elgesys yra neteisingas, ne mano, nes jūs nusigrėžėte nuo sandoros, jūs ėmėte garbinti svetimus dievus, kitaip tariant, stabus. Žinoma, dažnas galvoja, kad Dievas yra neteisingas, jeigu atlygina arba nubaudžia už paskutinį pasirinkimą. Tai yra už Dievą ar prieš Dievą, nubraukdamas visą to žmogaus ankstesnį gyvenimą. Nu, juk sako, žmogus visą gyvenimą buvo geras ir visa kita, kodėl į tai neatsižvelgti. Bet paskui jisai nukrypo nuo teisingo kelio, ir kodėl jisai turėtų mirti. Iš tikrųjų, mums, kaip minėjau, labai svarbu, ką mes padarysime paskutiniais savo gyvenimo momentais. Ir čia aš prisimenu gražų pasakojimą, kuris atspindi būtent tai, kaip mes turėtumėm tą situaciją išgyventi. Na, dirba vienas stalius, dideliai firmoje, kuri stato namus. Jisai puikiausias meistras, iš medžio stato namus tobulai. Ir štai jisai sugalvoja, kad daug metų dirba, gana jau reikėtų pailsėti, su šeima pasibūti, ir jisai nutarė, kad išeis į pensiją. Na, savininkas, žinoma, gailisi, kad praras tokį gerą darbuotoją, jis jaučiasi jam tikrai labai dėkingas, bet pasikviečia jį ir sako, žinai, sako, padaryk dar vieną paslaugą, pastatyk paskutinį namą ir tada eik į pensiją. Žinoma, jisai nelabai patenkintas imasi šito darbo, viską daro, kaip sakoma, atbulom rankom, vis tiek jau iš darbo nebeatleis, jis jau pats išeina, kitaip tariant, stato kaip papuola, naudoja ne pačias geriausias medžiagas, ir pastato šitą namą. Ateina savininkas ir sako, va, imk tau raktelį nuo šito namo, čia yra tau mano dovana už tą viską, ką tu mūsų firmai esi padaręs. Vat ir jisai buvo labai nepatenkintas, kad savo pasistatė patį blogiausią namą, kokį tik galėjo pastatyti per visą savo gyvenimą. Nors buvo geras meistras visą savo gyvenimą. Lygiai taip pat ir mes, jeigu mes būsime geri visą savo gyvenimą, bet paskui kažkaip padarysime ne taip, mes gyvensim prastuose namuose. Pranašas Ezechielis sako, kad Dievas tikrai duoda mums visiems antrą šansą. Mes galime
išplauti savo nuodėmes, nusiplauti jas, mes galime gerbti Dievo įstatymus ir gyventi toliau dorą gyvenimą. Ir kaip girdėjome, toks žmogus išliks gyvas ir Dievas nebeprisimins jo anksčiau padarytų nusikaltimų. O štai kaip matome, geras žmogus gali nusigręžti nuo Dievo ir nuo artimo. Tokio žmogaus atrodytų daug gerų darbų bus užmiršti ir jis turės mirti, jeigu nepasidaudos šitą naują galimybę atsiversti. Taigi, brangieji, geroji naujiena, kaip girdėjome iš to pirmojo skaitinio, yra ta, kad Dievas yra visuomet pasiruošęs atleisti. Tik žinoma, mes turime tą atleidimą priimti ir tai darome pirmiausiai per atleidimą kitiems. Psalmistas man visuomet įdomus, kada jisai sako: Viešpatie, atsimink, kad esi maloningas. Jis žino, kad Dievas maloningas, bet vis dėlto galvoja, kad galbūt jis užmirš. Atsimink. Manau, kad mums to kartoti nereikėtų. Dievas tikrai yra gailestingas. Antrajame skaitinyje apaštalas Paulius parodo mums Jėzų kaip tobulo paklusnumo savo tėvo valiai pavyzdį. Patvirtina aiškę tiesą, kad kas paskutinę akimirką pasirinktų buvimą su Jėzumi, su juo ir pasiliks. Kitaip tariant, jis ir bus išganytas. Puikiai žinome tuos evangelinius pavyzdžius, kaip tą latrą prikaltą prie kryžiaus, kuris blogus darbus daręs paskutinę akimirką bus išganytas. Nuolankiai, kaip girdėjome apaštalą Paulių sakant, nuolankiai kitus vertinkite aukščiau už save ir žiūrėkite kiekvienas ne savo naudos, bet kitų. Tegul šitie žodžiai mums ir atrodo kaip aukštoji matematika, bet vis dėlto mes galime taip daryti ir kartais mums tai pavyksta. Norint suprasti labiau evangelinį kontekstą, reikia sugrįžti į tuos laikus ir aplinkybes, kuriomis šitas palyginimas buvo išsakytas. Jėzus tuo metu įžengė į Jeruzalę. Įžengė į Jeruzalę, kur išsipildys visos tos pranašystės, kaip jam reikės kentėti, kaip jam reikės mirti, kaip jis prisikels. Ir jisai ateina į šventyklą, pačią jautriausią religinę erdvę visoje Judėjoje. Ir kągi jis ten mato? Puikiai prisimename tą sceną, kada jisai pasiima, nusiveja rimbą ir pradeda vaikyti iš šventyklos muitininkus ir pinigų keitėjus ir visokio plauko pardavėjus. Žinoma, visiškai nekeista, kad vyresnieji, aukštieji kunigai ir fariziejai buvo labai nepatenkinti tokiu Jėzaus elgesiu ir jo buvimu šventykloje apskritai. Štai kodėl šitame kontekste Jėzus ir prakalba, duodamas palyginimą apie tuos du brolius. Galima drąsiai sakyti, kad šitas palyginimas yra tas skambutis, kuris žadina mus kiekvieną rytą. Tai yra tas skambutis buvo duotas tiems aukštiesiems kunigams ir vyresniesiems, todėl kad jie prabustų, jog jie yra tikroji grėsmiai. Palyginimas siunčia užuomeną, kad jų pareigos, labai aukštos pareigos, ir tai, kad jie labai bent jau pabrėžtinai rodė kitiem, jog laikosi Mozės įstatymo, jiems nesuteikia garantijų į dangaus karalystę. Dėl savo puikybės ir dėl to, kad jie nenori atsiversti, jie patys save išmeta iš buvimo Dievo karalystėje. O tuo tarpu tie nusidėjėliai, ištvirkėlės, kaip girdėjome,
gailisi už savo nuodėmes, štai šitie Dievo karalystėje tikrai laukiami. Šitas palyginimas dar gali būti vadinamas geresnis iš dviejų blogų sūnų. Tai va čia, ką mes girdėjome, atrodo ir vienas, ir kitas nėra tas, kurį būtų galima pavadinti geru sūnumi. Todėl, kad vienas pasakė, neįsęs į vynogyną, bet paskui nuėjo ir jame darbavosi. Kitas pasakė, nueisęs į vynogyną, bet taip ten ir nenuėjo. Žinoma, į tą klausimą, kuris išpildė tėvo valią, nesunku fariziejams buvo atsakyti, kad tas, kuris nuėjo, kad ir vėliau, bet ir išpildė tėvo valią. Pasaulyje iš tikrųjų yra tokios dvi grupės žmonių. Viena grupė žmonių galėtų būti kaip tie, būtent kaip tas pirmasis sūnus, kurių elgesys yra geresnis už tai, ką jie kalba. Ir kita grupė tie, kurie yra labiau panašus į antrąjį sūnų, kurie kalba gerai, bet elgesi blogai. Kaip jau sakiau, abu nėra tikrai geri. Geras vaikas būtų tas, kuris išgirdęs tėvo prašymą, sakytų taip tėve, nueitų ir padarytų, ką ir reikėjo padaryti. Brangiai, mes nuolat turime sakyti Dievui taip. Ir kad geri žodžiai negali būti gerų darbų pakaitalas. Jeigu jau kartą esame krikščionys, turime būti tie, kurie išgirstam, pasakom taip, pagaliau esame dėkingi už tą galimybę pasakyti taip, esame ryštingi, drąsūs, darydami tai, ką turime padaryti. Mes negalime pasakyti Dievui taip sekmadienį, o pasakyti Dievui ne jau pavyzdžiui rytoj, nuo pirmadienio. Kad mūsų gyvenimas per tas paprastas dienas bus daugiau sakymo ne, negu taip, kurį ištarsime sekmadienį. Pagaliau šitas duotas palyginimas parodo mums dvi sąlygas. Dvi sąlygas, kurios yra reikalingos išpildyti, kad patektumėm į Dievo karalystę. Pirmiausia sąlyga yra ta, kad mes turime atsisakyti nuodėmingo gyvenimo. Antroji sąlyga yra ta, kad mes turime tikėti Jėzaus žodžiais ir stengtis pagal juos gyventi. Muitininkai ir nusidėjėliai matomi tame pirmajame sūnuje, o aukštieji kunigai ir vyresnieji antrajame sūnuje. Nes kai Jonas Krikštytojas šaukė visus atsiversti ir atgailauti, muitininkai ir nusidėjėliai atgailavo ir daugelis iš jų pasikrikštijo. Tuo tarpu aukštieji kunigai ir seniūnai atmetė Joną Krikštytoją, bet jie vėliau tą padarys ir su Jėzumi Kristumi. Kadangi mes, brangieji, nežinome nei dienos, nei valandos, kada būsime pašaukti palikti šitą pasaulį, vienintelis garantuotas dalykas būtų tik tuomet, kad mes nepraleisim tos galimybės ištarti taip, yra nuolatinis gyvenimas tame taip. Mes turime nuolat stengtis išlikti tame ryšyje, nes tai yra vienintelė mums galima garantija. Dievas tikrai dabar kiekvieną iš mūsų kviečia sakyti jam taip ir savo žodžiais, ir savo veiksmais. Bet mes dažnai ieškome pasiteisinimų, kad nuramintumėm savąsias sąžinės. Nu, kaip mes dažnai sakome, pasakysiu kelis, bet jūs turite dar geresnių, ko gero, ir dažnai išsakote kaip pasiteisinimą.
Sako, nu aš negalvojau, kad čia toks yra didelis blogis. Daug dirbau ir neturėjau laiko nueiti į mišes. Čia greičiausiai velnė sugundė, ne aš, aš taip nebūčiau galėjęs padaryti. Taigi, tai yra nerimti pasiaiškinimai, panašiai kokius galima girdėti mokykloje ar universitete, kada bandoma pasiaiškinti už praleistas pamokas arba praleistas paskaitas. Visi puikiai žinome, ką esame pasakę, kad pasiteisintumėm. Kitas dalykas, kuris mums yra ko gero vienas iš blogiausių, tačiau atitinkančių mūsų žmogišką prigimtį. Nebejoju, kad dauguma čia iš mūsų yra tų, kurie viską bandom padaryti rytoj. Nu šiandien dar gal kaip nors prasisuksiu. Rytoj. Ateina rytojus, nu mes tą padarysim rytoj. Ir čia siūlau pasiskaityti danų filosofą Kierkegaardą, kuris pateikia tokį paprastą pavyzdį, labai atitinkančių šitą mūsų prigimtį. Jisai kalba apie labai protingus gyvūnus, žąsis. Nors čia ne komplimentas, jeigu kurį iš mūsų pavadintų žąsimi. Jisai sako, jos žino, kad reikia skristi į šiltus kraštus, kad nesušaltų, kad kelionė yra ilga, kad yra sunki kelionė, kad jinai yra tokia ir reikia vadovautis na tam tikromis taisyklėmis. Reikia laiks nuo laiko sustoti, pavalgyti, pailsėti, sukaupti jėgas ir skristi toliau. Na ir išskrenda visas būrys žasų ir nutupia pirmąjį kartą, o maisto nors vežimu vežk. Jos pasimaitina, pailsi ir išskrenda, o viena galvoja, ne, aš rytoj, nes čia tiek daug lesalo. Ateina kita diena, prilesa pilna pilva, sako, aš skrisiu rytoj, nes čia dar daug liko. Ir taip jinai ilgą laiką gyvena, kol jau, kaip sakoma, žiema ant nosies. Tada jinai sugalvoja, kad jau laikas ir bando pakilti, bet ne. Nebegali, jinai nutuko. Kitaip sakant, panašu į mus. Galvojame, kad na, padarysim rytoj. Kiek yra tokių, kurie gyvena kartu ir sako, nu, susituoksim rytoj. Dar praeina laiko, susituoksim rytoj. Ir taip aptunka mūsų sąžinės, kad vėliau pakilti ir atsikratyti tuo, kad mes turim padaryti dabar, yra labai sudėtinga. Todėl ir mes, brangieji, jeigu šiandieną turime ką nors ant savo sąžinės, dabar, ne rytoj, belskimės į Dievo gailestingumo duris. Taip, kaip padarė daugelis mums gerai žinomų šventųjų. Todėl, kad niekada yra nevėlu pasitaisyti, kaip tam pirmam Evangelijoje paminėtam sūnui. Kad mes tikrai galėtumėm būti ramus, kad padarėme tai, ką ir turėjome padaryti. Amen.